bet 19-20 atsilieka prieš Uniklo, bet Juventus. Ginčio kamuolys jau visai netrukus, tad galime prisisekti diržus ir važiuojam. Kuliackas. Perdavimas Šakui Vikenanui. Ir šis penketas ir toliau lieka žaidime. Šiurebui iš vidutinio nuotolio. Kamuolys krepšyje. Mobilus, bet to galiausiai vis tiek Jonavai neužteko. Greita Šiaulių ataka Vikenanas per 4 sekundes. Šiurebui. Vienas sprendžia reikia. Pavelka. Lygina rezultatas. Karuška. Neižys. Aukšta trajektorija. Paleistas kamuolys. Kamuolime. Ir papildomos sekundės atakai. Stankevičius. 3 taškai. Aštunta. Šiurebui. Pacevičiui ir čia galingas. Valinskas. Ekstra proga. Lukas Uleckas išlaviruoja kūną tarsi ungurys. Šiurebui. Po driblingo. Janavičių ir Gailių. Koks perdavimas per nugarą. Čia ir dar vienas ekstra. Klaida, bet čia pat kamuolį susigražina. Klaipėdiečiai, Gailius. Iš 3 taškų zonas yra kyla. Ir šio taško iš pokrepšio. Peručka iš kampo. Tradiciškai baudų iš 18 pataikė Neptūnas. Fleiksas. Taip drąsiai žaidžia. Šiauliai taisyklės trečiajame ketvirtyje. Vikenanas, 2 taškai. Cevičius, 2 varžovai prie jo. Aišku, mažesni varžovai ir kaip... Janavičius savo pirmąjį tritaškį šiose rungtynėse pataikė ant atkovotų kamuolių. Cevičius iš po krepšio. Krepšinio lygoje tie skaičiai beveik 15 taškų per susitikimą. Ohoj! Kokiu stiliumi uždaromas. Sivuočias padėti. Kuliackas. Iškištas kamuolys Kupšui. 2 taškai. Kovo po krepšiu laimi Šiauliai. Vikenanas persivarė kamuolį kitą aikštės pusę. 4 kartus yra laimėjęs Klaipėdos Neptūnas. Taigi šią akimirką būtent tos 4 komandos žengtų į ketvirtį. Dui. Nelengvas Dešiūrės buvo įmetimas. Komanda skiria 2 taškai. Perimtas kamuolys. Dešiūrė buvo. Iki galo. Lygu. 5. Drama Švyturio arenoje. Dešiūrė buvo. Mindaugas Girdžiūnas. 3 taškai. Prašo perdavimo Pacevičius. Taip, juda kamuolys. Dėjimas iš viršaus. Wow, koks Klaipėdos Neptūno žaidimas. Bleiksas per trumpas metimas. Stankevičius yra lygu. 91-91. Girdžiūnas iš pusės aikštės. Ir viskas, mes keliausime į pratesimą. Tos papildomos progos jam išnaudoti nepavyksta. O čia žiūrime, ką sukurs. Šiauliečiai, Uleckas iš toli, spėjo prisitaikyti, lygo 99. Šiurebui, Janavičiui. Ir vėl po vandens pertraukėlės. Uleckas priima kamuolį. Kupšo pagalba, Uleckas yra susirena. Lukas Uleckas pataiko susirena. Arbitrai. Sveikina komandas ir taip, jokio daugiau papildomo laiko nebus, neliko nei...